Nuo kremo odos priežiūrą iki kosminių palydovų. Sukurti jie buvo sėkmingai bendradarbiaujant mokslui ir verslui. NanoAvionics paleido jau du dirbtinius žemės palydovus. Paskutinis sukonstruotas palydovas pažangus tuo, kad jame pirmą kartą išbandytas skysto kuro variklis. Variklis tobulintas kartu su Vilniaus ir Gedimino technikos universitetais. Pasinaudokite mokslo ir verslo bendradarbiavimui skatinti skiriamomis ES investicijomis ir atviros prieigos laboratorijose sukurkite ar patobulinkite savo produktą. Daugiau informacijos ieškokite e-mokslo vartai.lt.